Tai Adomas, 23 metų turintis darbą Vilniaus Dailės akademijos absolventas. Šiuo metu jis kaip tik iš darbo eina namo. Tai Eva, 21 metų Mykolo Riomerio universiteto antro kurso studentė. Šiuo metu ji naiviai laukia savo vaikino. Štai koks būtų Adomo gyvenimas, jei ne ši diena. Adomas, būdamas 28, turėtų 3 vaikus, dirbtų 2 darbuose – prekybos centre ir savo pelno nenešančioje individualioje įmonėje. Jo pajamos būtų vienintelis šeimos pragyvenimo šaltinis. Jis turėtų bedarbę neištikimą žmoną, o 2 jo vaikai, jam to nežinant, būtų ne nuo jo. Ble, teigiamas. Kas? Testas! Teigiamas! Vėl. Vėl? Tokia būtų Adomo kasdienybė. O štai kokia būtų Adomo mirtis. Greičiau! Laikykis, giliai kvepuok, tuoj būsim. O štai koks būtų Ievos gyvenimas, jeigu ne ši diena. 26 metų Ieva būtų ištekėjusi už darbo nerandančio, alkoholį propaguojančio, jokios knygos neparašiusio rašytojo. Dirbtų sekretorė advokato kontoroje, kur nuolat turėtų pakęsti psichologinį seksualinį priekabiavimą. Čia tu? Tik ne tu man protą, gerai? Bet būdama ištikima, niekada nepakiltų karjeros laiptais. Savo minimaliu atlyginimu išlaikytų save ir savo daugybę meilužių turintį vyrą. Vaikų jie niekada nesusilauktų, tačiau jos vyras slapta užtaisytų savo meilužiai du mažylius. Vėl girtas. Pas buvai. Nereikia. Tu draugeliu po porą. Išgėrėme. Kas čia? Virti kiaušinį. Pats matau, kad kiaušinį! Nenulupti! Dingo. Nu miego. Tokia būtų Ievos kasdienybė, o štai tokia būtų Ievos mirtis. Jeigu ne ši diena, Adomas ir Ieva po 5 metų būtų žuvę autoavarijoje, atsitrenkę vienas į kitą. Tačiau taip nenutiks, nes būtent šią dieną atsitiktinumo dėka jų gyvenimui susiklosti visai kitaip. Tiek Adomas, tiek Ieva ieškojo pastogės nuo lietaus. Atsitiktinai sutiko vienas kitą. Ko jokies? Nesijokiu, tik šypsaus. Tau besišypsant dangus gedrėja. Adomas. Ieva. Malonu. Jie kartu gyveno ilgai ir laimingai, visai kaip pasakose. O mirė... Po 62 metų jie mirė vienas kito glėbyje. Jiems mėgant jų abiejų širdys nustojo plakti vienu metu. Bet tai jau ne atsitiktinumas, tai sutapimas.